Sveiki atvykę į Penkabarų miestą. Penkabarų. Jo. Tai Rio regiono administracinis miestas, pats didžiausias čionais. Ir tikrai didelis, jeigu yra net McDonald's, link kurio aš ir judu. Nesitikėjau McDonald's sutikti iki Džakartos, bet va. Penkabarų pasiūlė man. Nu matas, turi tokių biškį didesnių pastatų. Biškį rimtesnis miestas. Tada... Čia retenybė tikrai. Neblogas oras toks biškį pritemė, debesėlių, tai nebedegino rankų. Drive-in, ne? Ne, prisėsiu. Reikia biškį telefoną pasikrauti. Žmonių nedaug. Lema, jie bus tas pusryčių meniu, tai nesąmonė. Nu, pavalgiau. Šiaip sočiai. Pasiėmiau tokių burgeriukų. Neturėjo standartinį kitais pusryčių meniu, tai čia su kiaušiniu viduje ir mėsa, tai šiaip geri. Pasisakiau tris, dar ledų, gerti ir blinelių amerikietiškų. Tai du burgerį suvalgiau, o trečių neįveikiau, tai va, išsinešimui. Kelyje su kakosiu. Sėdam ant žirgo, balnojam. Biškį staptelėjau atsigert. Turiu 5 kilų. Tai galvoju, biškį reikia. Truputį atsigaivinsiu, nes prakaitas žliaugia. Priešais mane vaisiai, tai labai vilioja. Kažką nusipirksiu. Gal balaniukų nusipirksiu. Pažiūrėsiu. Daug spalvų. Ant mano ledukų termitai. Yeah, I'm alone. Nu va, pasiėmiau vieną avokadą. Visi kietokie sako, šiandien dar nevalgyk, bet ryt po ryt jau bus galima valgyti. Paragausim vietinių avokadų. Dragon fruito neėmau, nes jie labai dažo. Vieną kekę bananų pasiėmiau ir du apelsinus. Bet sakau, jūs šituos irgi vadinat apelsinais. Jo, sako. Sakau, mes, pas mus šitie yra mandarinai. Jie vadina apelsinais. Ir viskas. Daugiau nelabai čia ką yra. Obolių dar turiu. Yeah, that's it. How much? 30,000 rupiah. Okay. Bachuriuko klausiu, tai tampa mano vienam mėgstamiausių klausimų. Sakau, kada paskutinį kartą turistą matei? Bulė. Nes turistas gali būti ir China, ir ta prasme, iš tos pačios, iš čianais, iš Filipinų kažkur gali būti atskridęs. Bet jie nėra bulė. Bulė tai europietis arba amerikietis. Nu žodžiu, tikras baltasis. Tas taip galvoja, sako 2-3 years ago, kai žvengt pradėjau, sako before COVID,
Sakau, 3 metus nematei baltoodžio. Ne, sako. Sako, tu pirmasis. Eina savo. Stipriai. Tik ką greitoji nuskynė šitą juodą. Ta prasme, čia kaip jie mėgsta lenkti vienas kitą. Ir važiavo juosta ir greitoji ant lenkimo buvo. Ir čia susiaurėjimas, nu ir dažniausiai šiaip hebra prasilenkė. Tai su priekiu bum kalė į galą. Bet nieko. Greitoji kaip nurūko, taip ir net nesisuko. Tuk tuk buvo. Laimė furgonas spėjo užmest ant kelkraščio. Tai nebuvo kažkokio žiauriau smūgio. Bet jo, čia sakau, nesisatskina. Bam, kala, nuvažiuoja. Viskas, išsiskirsti. Man atrodo, San Mirgalkių greitoji važiavo, tai jinai net jaučiu nebūtų šiaip stovysi. Jo. Kiek jau, per 2 savaitės 2 eismo įvykiai. O bendrai per kiek aš jau kelionė esu, apskritai užsienį, Indonezijai, 60 kelias dienas, biški virš 2 mėnesių. Ir jau 2 avarijos. Skandinavijos kelionė per pusę metų, jie neklystų, nei vienos nemačiau. Ta prasme, taip, kad prie mano akių, mano akise kažkas kažką numuštų, atsitrenktų. Kad nepamenu, kad tai būtų įvykę. Gal, nežinau, gal pamiršau. Kalniukai, kalniukai. Trumpas pitstopas. Vėl ST. Šiaip neblogai šiandien kompuoju. Dar tie hamburgeriai man virškino, subliamačkai privalgiau. Gal reiktų trečią suvalgyt. Va. Laukai. Kažkas rūksta tolumoj. O, iškart geriau. Pasižiūrėjau savo YouTube statistiką. Bliamočkai, 25% moterų. To dar niekad nėra buvę. Nu, smagu, kad ir moteris įtraukė į savo turinį. Ir taip pat panašu, kad didėja nauja auditorija, nes matau, kad anksčiau buvo 20% dabar 30% neprenumeruojantis. Tai bičiuliai, labai ačiū, kurie paspaudžia prenumeruoti. Jūs patenkate į šitą skalę didesnę, tai nepraleiskit progos paprenumeruot. Dar bus žiauriai daug turinio, nes dar tikriausiai antras baiginėjasi mėnesis keliavimo dviračio, dar laukia tiek patai tikrai, apie 2,5 mėnesio, tai dar pamatysiu Krakatau ugnikalnį, dar į Merapio ugnikalnį kopsiu, pats aktyviausias ugnikalnis Indonezijoje. Paskui, žinoma, Komodo drakonai, varanai kitaip dar vadinami, bus taškas, sala, kur aplankysiu, tai dar bus tikrai tų lankytinų vietų ir vaizdų, tai ačiū, kurie prenumeruoja. Ir panašu, kad gal truputį ir judam link karštesnio vėl klimato. Sunku pasakyti, ar karščiau ar ne, nes nu šiaip, kai atskridau į Džakartą, buvo žiauriai karšta, dušnekas, drėgmė. Dabar man tai kasdienybė ir viskas ok. Pažiūrėsim, kaip dabar, kai atvyksiu į Džakartą, ar taip pat jausiuosi, ar jau būsiu pripratęs. We got something magical, pretending that nobody knows, trying to hide but it shows. Lost my sense of logical. Think that I'm gonna explode. Echoes inside of my bones. Not the brave kind, never dare to take the leap when the chances come be. You are special, ordinary. Can get you out of my mind.
Nu, prašau, į kokį gražų kelią įvažiavau. Tai būtų gražiausias kelias, kuriuo dar teko važiuoti čionais Indonezijoje. Atskiros juostos, viską. Žolytė, nupjauta gražiai, medeliai. Jokių gyvenviečių aplinkui. Nu, super. Neaišku, kiek taip tęsis. Automatiškai gamta aplinkui sugeria garsą, tai ir tyliau. Čia kažkoksai jūros periodo parkas. Apleistas, kaip priklauso. Krepšinio kamuolys. Tie vartai gan įspūdingai atrodė, bet nespėjau kameros išsitraukti, nes buvo staigus leidimas, jis biškį pavojinga buvo. Šiom dienom gausiu savo atlyginimą iš YouTube'o. Tai reikės šį mėnesį vėl prisidėti prie Blue and Yellow. Jo, reikia pagalbos, nes kad ir karas pasibaigs, bet žmonės, kurių jau yra, jei neklystų, 1,7 milijono, tikrai taip greitai negrįš į savo tėvynę. Tikrai taip greitai negrįš. Plius ką jau kalbėjo tie, kurie yra įstrigę dabar tuose bombarduojamuose miestuose. Žiauru. Bet jei neklystų, jau yra daugiau negu 3 milijonų eurų surinkta, tai žiauri, super, šaunuoliai. Šaunuoliai. Čia kažkas labai rimta gyvena. Kažkokia kontora su raudonais laiptais. Stipriai, stipriai. Gal čia dėl to tas kelias toks ir izoliuotas? Sunku pasakyti, kad beveik niekas aplinkui negyvena daugiau. Va, trakcioniniai traukinokai važinėja. Nu, daugiau tokių kelių būtų mano kelioniai maršrutė, tai žiauriai smagu būtų, bet abejoju labai. Čia irgi rimtos statybos. Nu, 5:17. Reikia ieškot nakvynį vietos. Saulė gražiai šviečia, bet tuoj nusileisi. Tadam! Radau tobulą vietą. Nice, prie pat upės. Va ten tas tiltas, kur pravažiavau. Biškį užsukau. Ir va, radau vietą prie kapinių. Tai tokia, nežinau, slidi vieta. Slidi vieta, keli vietiniai mane matė, plus ten aš šlaubaumą pravažiavau. Tai klausimas, kaip čia jiems patiks, nepatiks. O dar vienas vietinis laukia žvejys. Bet, nu ką, žinau, manęs kapai labai negazdina. O jei žmonėm nepatiks, nu tai bandysim kažkur kitur bazuotis. Ten dėduolė kažkoksai dirba savo žemę. Mane matė, bet labai nekreipė dėmesio, tai gal aš jam ir neužkliuvau. Bet būtų buvo fainai kažkaip. Iš karto Dunojaus prisiminimai, vandenukas, žiauri noriu išsimaudyt. Biški patvinęs, tai todėl rudas. Nu ir šiaip turbūt rudas vanduo, bet galvoju, pūkštelsiu. Nu, kažkur čia nusimeščiau prie tos valtelės palapinę. Fainai. Gera viečikė. Senai mėgau prie vandens. Jo, va, ko gal dėl to ilgiuosi Europos, kad mes turim daug upių ir daug ežerų ir ta prasme praleis naktį prie ežerų upės, tai va,
O čia jau biški kitaip. Negana to, kad ir taip čia labai mažai tų upių ir ežerų beveik. Nu, upių, bet ežerų tai beveik nėra. Tai dar ir kad apžėlė labai jos ir sunkus prieimas. Tai va, tokių vietų rasti, tai tikrai reik paieškoti su žiburiu. Šiandien mano žiburys suveikė. Nu jo, čia jeigu gali, gal prisikabinti dėl to, kad prie kapų miegu. Nu, ką sakysiu, galiu tenais pasistatyti, irgi yra ploto. Jau kaip ir ne kapų zona. Iš kitos pusės jie čia valtį stato prie kapų ir žuvį turbūt darinėja, tai prašyčiau. Suffering's a way to earn your keep. I better start putting miles on my feet. But I'm so tired wandering. Atsigaivinau. Išlošiu biškį. Fresh. Kai dinojom, plaudavau ir maudydavau, net nesišlosdavau, nenaudodavau rankšlošio. Į šokį, į baidarę, arba šiaip nužiūnį ir viskas. Bet jo, kažkaip atsimniu, kad dabar žiūrint vanduo patvinęs, nes šiaip kiekvieną naktį lyja. Tada, kai sirgau 3 dienas, kiekvieną naktį stipriai lydavo. Čianais ir jau regione tikrai, kaip ir rašė, gan intensyviau tas lietus yra. Ir patvinusi upė. Tai blembački prie to medžio, kažkokia valtis nuskendusi, tai ai, giliai nelindau. Galvau paplauk toliau, bet pavojinga, velniai žino, kas čianais yra ant to dugno. Dunojo irgi būdavo biški nejaukų maudytis, kai yra patvinę, nes nežinai, kas yra. Ant dugno, ten tai jaučiau kažkokią valtis, dar užkliuvau, o ten perėjau kabarotis, ai galvoju. Aš šitos upės taip neprisijaukinęs, kaip buvau prisijaukinęs Dunoju. Ten kažkaip kaip savekas labiau. Į vieną po 4-5 kartų šokdavau maudytis. Bet jo, prisiminimais labai viską nukėlė. Jau pagalvojus 2 metai atgal, 20 vasarą. Jo. Tai va, turim vaisių stalą, tiksliau vaisių valtį, neblogai. Kilimėlį padėjau biškį pradžiūt, nes buvo drėgnas dugnas, kita pusė, dabar jau sausas. Jūs galima kišti palapinę, biškį rankšluostuką prapūst, maikė biškį prapūst nuo prakaito. Super vakarėlis, galim. Atsipjauti apelsiną, sakė rūkštus. Labai niekom nesiskiria. Nu, apelsinas. Ir nerūkštus. Nu, jiems turbūt rūkštų. Tai aš kai sakau orange juice, or jie rūk jų apelsinas, tai ne apie šitą kalbą eina. Jie iš to nedaro sulčių man. Jie daro iš tų mandarinų, tik jie vadina orange. Nu, jeigu manęs jūs šiandien išvys, tai iš viso bus pasako. Nu va, apsistojau prie netoli Kiorinti miesto. Ir šita upė vadinasi Kampar River. Tokia nesmulki, Amazonė. Tai va. Čia ir pernakosim. Bet rūko vos 200 metrų ir būtų 100 km. Nu nieko. Nu ir va, viskas, beveik saulė nusileido, o dabar yra po 6:18.
lyginasi su horizontu. Tai dar gerai, šiandien giedra buvo, ta prasme, tai todėl gan šviesų ilgą laiką išbuvo. Super vakarėlis, kol kas vaudų nėra, klausimas, kiek tai tęsis. Kol tęsis, tol sėdėsiu ant valties ir neįsiu palapinę. Nes kas šiaip jau atsibodo ir nervina. Tik pasistatai palapinį ir lendį, ta prasme, tik pasistatai lendį į vidų. Dažniausiai dėl vaudų. Kitas dalykas, aplinkui dažniausiai nieko nebūna, pavyzdžiui, kaip palmių giraitės ten plantacijose, ką ten, aplinkui dairysės, tamsu. Ta prasme, reikia pripažinti, kad šitoj kelionėj gražių mėgojimo vietų, tai labai labai mažai, vienetai. Nu ir tai dažniausiai lemia, kad turi slapstytis nuo vietinių. Šitas dalykas, kitas dalykas, šiaip nėra vandens. Nu, kaip ir sakiau, nei upių, nei ežerų beveik nėra šalyje. Tai automatiškai atkrenta gražios vietos kažkur apsistoti. Tokių kaip kalnų, nu nelabai jie turi. Turi ugnikalnių daug, bet jie visi irgi apaugę džiunglėmis. Tai tu ten su dviračiu nesibrausi dėl vienos nakties, kad ten kažkur... Ir tai nieko gražaus tu ten neįžiūrėsi, nes tiesiog būsi... džiunglėse, nebus tenais tau kažkokio gražaus vaizdo kaip Norvegijoje, ten kažkoks fjordas ar dar kažkas atsiveria, ežeras, čia tokių vaizdų nelabai. Jo, tai šitos vaizdinės pusės, tų nakvynių vietų, tai labai labai kukli, skurdi kelionė, ko aš pasigendu, nes lemačkis smagu, aš pripratęs vis kažkur gražiau apsistoti, tai pačioje Čilį irgi pavykdavo tikrai gražiuose vietose apsistoti. Ir ten nelabai, nu, kartais reikėdavo pasislapstyti, bet tikrai ne tiek, kiek čia. Nu jo, ar pats sakau, šalies landšaftas netoks. Nu, manau, dar bus tų gražių vietų, bet vertinant visą kelionės trukmę, tai nedaug. Turbūt Skandinavijos kelioniai. Pasimsiu bananą. Skandinavijos kelioniai turbūt buvo daugiausiai gražiausių vietų, nes nu, dviračiai yra lengviau prieiti ir jeigu ypatingai šalis dėkinga, vietovės gražios, tai iš viso easy, žiauriai kažkur gražiai pernakoti. Dunojus bus antra vieta, nes visgi keliauju upe, esi priklausomas viena vaga, nuo vagos, tai kartais būna kažkokie krūmynai ir tiesiog upė, o kartais tikrai gražiose vietose pavyksta pernakvoti, plus koks krantas, molis, nemolis, tai irgi Dunojui daug pavyko gražių vietų pabuvoti, įsiamžinti, bet aplink Skandinaviją, kai keliavau, tai dar daugiau vietų buvo. Nu ir Čilį, irgi. Ten peizažai visai irgi kitokia, kitas pasaulis. Marsas. Čia gal ir ne Marsas Indonezijoje, tik tais gyventojai marsiečiai. Žinau, kad aš jums esu pažadėjęs laužą. Dar nebuvo laužo šitoj kelionėj jau. Kelinta šiandien palaminimo diena, aš dabar galvoju, kem... Ne, tem antra, trečia, dar nebuvo laužo. Negerai. Bet aš manau, gal laužą pavyks suderinti, kai pasieksiu Balį salą. Ten planuoju susitikti su vienu lietuviu, tai bus įdomu. Ir gal kažkur kažką pakempinsim, nežinau. Aš ten žinau keletą vietų Balį, kur būtų galima susikurti laužą. Plius tada jau nebereikės man tiek skubėti dėl vizos, nes dabar, kai aš Džakartoje prasitęsiu, paskui reikės vėl prasitesnėt kas mėnesį. Bet jau tenais agentūra jie padarys viską patys, jau man nebereikės duoti pirštų ant spaudų ir... ir nuotraukos savo veido,
tai galėsiu jau ramiau keliauti po Džakartos, o dabar kai pasieksiu už kokių, nežinau, 10 dienų. Kompanija. Tai va, tada manau, gal kažką ir va pavyks, kokį laužiuką. Gal nebūtinai Bali, bet kažkur link toj pusėj, gal Lambokė. Man net pačiam apmaudu, kad jau tiek dienų keliauju ir kažkaip laužo nepavyksta. Nu, aišku, čia atrodo visai nieko vieta, bet kažkaip prie kapų kurenta laužo. Dar jeigu vietiniai atbėgs, tai tikrai karmos balų negausiu. Ypatingai, kai viskas tihare vyksta, tai tuo labiau. Keturi tūkstančiai 259 kilometrai per 254 valandas ir 41 minutę. Penkiasdešimt trečia diena užbaigta. Savaitė laiko ir bus lygiai 2 mėnesiai ant dviračio. Žaibai ateina, lis, klasika tampa, naktinis lietus. Gerai, einu vlogelį montuot, smagus vakarėlis, pasisėdėjau iki tol, kol jau pradėjau odai sekti. Saulė nusileido ir prasidėjo odai. O kadangi vėjo nebuvo jau belikę, tai iškart mane pradėjo sekti. Jo, tai einu montuot, gerai jums vakaro ir sutiksime rytoj. Iki. Suffering's a way to earn your keep. I better start putting miles on my feet. But I'm so tired.